Vyriausioji rinkimų komisija užregistravo jau ir iniciatyvą talka už lietuvių valstybinę kalbą. Sakykit, prašau, kodėl reikėjo šitos talkos? Kodėl būtinai turi visuomenė įsijungti? Dėl to, kad jeigu pase bus rašoma kitų kalbų ženklai, pavyzdžiui, latvių arba vokiečių su umliautais, tai daugelio darbuotojų, imkime, rajonuose tiesiog neįmanoma, jie nežinos, kaip skaityti. O aš daug kur po pasaulį važinėjau, niekur nemačiau, kad svetima kalba, pavyzdžiui, Vokietijoje, Amerikoje, tai jeigu tu turi savo dokumente Š raidę, Č, tai yra šis tik C, C, ir kodėl mes turim būti kitokie. Tai aš dėl to pritariu šitai iniciatyvai, kad nebūtų tarkoma mūsų kalba. O jeigu būtų priimta ta iniciatyva, kurią Seimo nariai, socialdemokratai siūlo, jog vietoj įrašo valstybinė kalba būtų rašoma ir kitomis kalbomis, pagrindiniam puslapį, ką jūs apie tai manote? Nu, tai sakau, tada daug kur, ypač rajonuose, paprasti kokie tarnautojai, imkim, ir kokia socialinė parama reikalinga, ar kokia prirašyta O su umliautu, jis nežinos, kaip tarti. O mūsų lietuvių kalba tuom pasižymi, kad visada rašoma pavardė pagal tarimą. Tai kaip parašyta, taip ir tariame. Tai va, kad neįvestų painiavos. Tuo labiau, kai dabar bus vis daugiau pabėgėlių, tai Dievas žino, kokiom ten kalbom reikės rašinyti. Ir aš tada jau nebesusigaudyčiau, kas ten parašyta. Bet jūs matot ir grėsmę lietuvių pačiai kalbai, ne tik nepatogumų skaityti? Žinoma, tada jau ir kai mes turėsim mokyti svetimą tarimą, tai tada išdarkom pačią lietuvių kalbą. Jau taip jį darkoma jau dažnai. CZ rašoma vietoj iš jaunimo, nu, tai jeigu einam tuo keliu, tai faktiškai jaunų žmonės jau visiškai nukreipia nuo lietuvių kalbos. Dėkui. Sakom, kad turi būti išlaikyta lietuvių kalbos abėcėlė, rašybos principai, laikomasi konstitucijos ir įstatymų. Ir nekeliama sumaištis valstybei didžiausia, nes įvedus per 100 raidžių, kaip sakė vyskupas, niekas nemoka nei ištart, nei rašyt ir niekur to nėra. O mes jau 5 metai ir daugiau siūlom nepažeisti konstitucijos, bet kadangi kaip tik Gediminas Kirkilas su Šiauliene neklausė, užblokavo kaip tik Stundžio ir 11 kitų Seimo narių projektą ir esam priversti jį palaikyti ir iki galo, kad laimėtume ir kad valstybei būtų geriau. Sakoma, kad Latvijoje toks variantas, kaip siūlo iniciatyvinė grupė, yra, jau galioja jisai. Ar tai tiesa? Nu, tai be abejo yra. Ir tarp kitko Lenkijoje galioja. Jie tik skelbia, kad gali rašyti kaip nori, bet tai yra papildomas įrašas ir tokia pat teisė, kaip ir mūsų būtų.